Labas vakaras, malonus Marijampolės televizijos žiūrovai. Šį pusvalandį kviečiame būti su mumis, kadangi tiesioginėme eteryje bendrausime su Marijampolės savivaldybės mero pavaduotoju, kandidatu į Marijampolės savivaldybės merus tiesioginiuose mero rinkimuose, kurie vyks 2019 m. kovo 3 dieną, Povilu Isoda. Labas vakaras. Gerbiamas Povilai, ar galim susitarti, kad kreipsiuosi tu? Taip, tikrai, be problemų. Tai va, tai tiesiog noriu dar paraginti žiūrovus, kad galima užduoti klausimus, kadangi, kaip minėjau, čia yra tiesioginis eteris. Na, o pirmiausia, noriu klausti, kodėl politika, jaunas žmogus esi, kodėl politika kaip ir profesija pasirinkta, kas buvo galbūt tie mokytojai, kurie tave vedė ir kodėl būtent kandidatuoji į mero postą? Prašau. Taip jau susiklostė prieš 10 metų, kai studentas buvau, kolegijų studijavau ir buvau studentų prezidentas. Ir taip ta visuomeninė veikla tikrai įtraukė kažkaip tas atstovavimas žmonių, studentus, problemų sprendimas. Ir taip, kuo toliau veikiau tų veiklų, tai man atėjo toksai supratimas. Nu, tekdavo, aišku, turėti reikalų ir su ministerijomis, ir su vėrios pasitarimuose. Ten su švietimo mokslo ministerija tokių daug visokių studentų reikalų spręsdavom, nes nu, ne tik tai savo kolegiją atstovaudavo, bet susibūrė visos Lietuvos, tai prezidentai susitikdavo pasitarimuose visokiuose. Ir taip atėjo toksai supratimas, kad vis tik nuo politikos labai daug priklauso. Kaip ten bebūtų, tu gali būti pats geriausias specialistas savo srityje, ten ar gydytojas, ar inžinierius, ar dar kažkurios srities specialistas, mokytojas, bet visada yra politikai virš tavęs ir būtent politikai priminėja sprendimus. Ir taip, nu, toks atėjo noras, kad vis tik tai atrodo, tu turi siūlymų, gerų siūlymų, turi ką pasiūlyti, matai, kaip padaryti geriau, bet visada yra politikas, kuris turi savo matymą ir kartais iš nesupratimo, kartais iš specialiai, piktybiškai gal ar šiaip nežinau. Tai va tada atėjo toks noras, kažkaip ir pajutau, kad galiu būti tuo politiku ir pasukau į politiko kelią. Paskui, aišku, po studijų stojo partija, nu ir dabar šiandieną esu jau 8 metai eina kaip tarybos narys antrą kadenciją. Šioje kadencijoje jau ketvirti metai eina pasirinko mane amžinatilsį meras Vidmantas Brazys į komandą, buvau vicemeru. Tikrai išbandžiau visus darbus, suprantu dabar jau savivaldybės veiklą iš labai arti, suprantu kas kur kaip veikia ir tiesiog pasitikėjo manim ir partijos kolegos, jaučiu ir palaikymą iš visuomenės, iš aplinkos, iš savų, kaip sakau, ir iš svetimų žmonių. Tas toksai atrodo, kad tikrai galiu, suprantu tą darbą ir atėjo tas laikas, kada reikia turbūt nu, natūraliai, aišku, keičiasi atėjo rinkimai ir apsisprendžiau kandidatuoti ir tikrai palaikė ir partija mane kelia ir šiandieną tikrai jaučiu, kad galiu dirbti tą darbą ir kada, jeigu ne dabar. Dabar, kol dar sakau, kol dėl energijos yra, idealizmo nepraradęs, supratimo jau pakankamai per tuos 4 metus, nes aš dabar man sakau, man prikaiščia per jaunas arba per patirties per mažai turi. Tai aš sakau, tai jeigu per 4 metus nesupratai to darbo, tai ten nei 8, nei 12 metų nepadės. Tai aš jaučiuosi, kad suprantu tą, kas savivaldybėje vyksta, kokios problemos, kokie prioritetai ir galėčiau tą darbą organizuoti ir dėl to apsisprendžiau kandidatuoti. Tai reiškia, tas pasakymas, kad dar per mažai gyvenimo druskos suvalgęs, tai turbūt šiuo atveju tau kaip ir nekenkia, ar ne? Ne, aš kažkaip tai, man niekad netrodo, kad amžius yra ar tai pliusas ar minusas. Čia ar vyresnis ar jaunesnis turbūt ne nuo to priklauso. Ir žmonėm reiktų ne pagal tai rinktis. Tai šiandieną iš tos patirties, sakau, tikrai pakankamai turiu, nes turėjau galimybę dirbti tikrai šalia patyrusių žmonių, šalia amžinatilsį mero Brazio ir dabar dirbu su mūsų merė Irena Lunskienė. Tai žmonės tikrai su didžiulė patirtim, su nu, tuo supratimu, tuo, nuo paprasto to darbelio iki aukščiausių pozicijų. Ir aš visą tą patyriau kartu, kasko mačiau, kaip vyksta procesai, pasitarimai, kaip viskas yra. Ir tikrai manau, kad tos patirties man jau užtenka, kad galėčiau toliau eiti. Yra žmonės, yra visi savivaldybės komanda, kurie tikrai yra ilgamečiai žmonės. Ir čia ne nuo mero viskas priklauso, kiekvienas dirbam savo darbą, tik tai meras turi pažiūrėti, kad viskas eitų sistemingai ir tvarkingai. O tas jaunystės, tai žinos, čia tas geras posakis yra jaunystė, tai ta įda, kuri labai su kiekviena diena vis mažėja. Tai čia, man atrodo, kaip tik, kad čia yra pliusas turbūt tos energijos noro daryti, yra ir supratimo to yra ir,
ir pasistengsiu. Ir išvalgos jau irgi yra. Nu, ir tikiuosi, kad kažko ir žmonės. Lietuvos politiniam pasaulyje pastaruoju metu tikrai neramu ir žinome, kad Lietuvos socialdemokratų partija skilo. Kaip yra su Marijampolės skyriumi, kas čia įvyko? Galbūt irgi ne visi žino ir įdomu. Žiūrėjus. Kadangi aš jau antrį metą esu Gintauto Palucko pavaduotojas, tai žinau ir tą nacionalinę pusę, ir vietinę. Tai aš sakau, kai žmonės sako ir žiniasklaida, kad skilo, tai nu, yra visiškai neteisybė, nes tiesiog nepateisinę savo ambicijų 10-20 žmonių išėjo, kaip sakau, aišku, svarbių, reikšmingų, žinomų žmonių išėjo. Tai tik toks tas ir skilimas buvo. Ta partija toliau viskas yra, važiuoja. O pas mūsų skyriuje išvis nesijauti, nes mes kažkaip to susiskaldymo nebuvo. Mes labai normaliai, laisvai žiūrėjom į tuos rinkimus pirmininko, kurie čia suskaldė tą partiją. Mes mūsų skyrius ir palaikė Gintautą Palucką. Bet iš principo iš mūsų partijos niekas neatskilo. Išėjo keletas žmonių, iki 5 žmonių. Ir išėjo tie žmonės, kurie nesutiko su ta kryptim, kurią mes pasirinkom. Mūsų partija iš principo atsinaujina, nusprendė, matom, ką gyvenime darėm ne taip, kur klaidų padaryta ir norim, ir skauta, visuomenės spaudimas ir tiesiog besikeičiančios aplinkybės mus verčia ir pačius pasitemti. Taip, kaip darėm prieš tai, tai negalėsim daryti. Mes tą aiškiai įsivardę, norim grįžti prie tų, sako, prie tų vertybių, prie tų idėjų, nedeklaratyviai, o tikrai. Tai tas pats ir pas mus skyriuje, mes irgi pradėjom ir pertvarkas daryti ir įmonėse, ir pačioj savivaldybėje pas mus. Ne visiems tas patiko, kai kurie žmonės, nu, kaip sakau, supyko ir išėjo. Tai va tik tai toks ir pasikeitimas. O šiaip mūsų partija tikrai tvirtai laikosi, turim tikrai labai rimtų žmonės ir važiuojam. Tai tikrai skelimo jokio nėra. O ką padarysi? Čia sakau, visų neišsaugosi, jeigu žmonės nesupranta, kad kryptį mes pasirinkom, demokratiškai balsuojam, renkamės ir turim tvarkytis ir toliau planuojam tvarkytis ir sakau, ir savo aukštesnius tuos standartus kelti ir viešumo ir tuos sąžiningumo ir visus kitus, tai tam, kas nepakeliui, tai tenka padėkoti už bendrą darbą ir šiek tiek skirsis. Tai va tik tai tiek, o šiaip sakau, tikrai partija tvirtai stovi, tai tvirtai mes dirbam, rimtai nusiteikę ir toliau visko pelnyti žmonių pasitikėjimą ir bandysim tą padaryti. Tai gal ir pakalbėkime apie tą komandą, kas eina kartu į rinkimus, nes jūs kaip tik patys pirmieji patvirtinote kandidatų sąrašą į rinkimus. Tai turbūt ir būtų įdomu, kokie žmonės yra tame sąraše ir kokiu principu jie ten pateko ir kas ir pirmuose, galbūt dešimtuke, kas... Mes tikrai labai rimtai iš anksto ruošimės, kas kau, ne staigmenų, ne paskutinę minutę iššokti, kaip lypo iš kanapių. Mes esam tikrai solidi, kas kau, partija, kuri labai anksti pradėjom ruošis. Mes jau šiandien dienai, kaip ir sakot, patvirtinom sąrašą ir rodom žmonės, kurie bandys eiti į rinkimus, tikėti žmonių palaikymo. Tai tikrai turim tvirtą komandą, kurioje yra tiek jaunesnių, tiek vyresnių žmonių, tikrai puikiai žinomi. Tame tarpe, nu, jeigu apie dešimtuką kalbant, tai aš kaip partijos lyderis pirmas, antroje vietoje mūsų dabartinėje merėje, toliau Artūras Visockis tarybos narys, Karolis Podolkis administracijos direktorius, gerai visiems žinomas Alvydas Kirkliauskas, toliau Ramūnas Burokas, Romualdas Makauskas, Albinas Mitrulevičius, Alvydas Danys, tai vat pirmas, toliau Tumelis, Bajoras ir visi kiti gerai Marijampolėje žinomi žmonės, kurie tikrai savo nuosekliu darbu, nesiblaškimu, kiekvienas savo profesinėje veikloje ar įstaigose įrodė tą rūpestį žmonėmis, nedeklaratyvus, kad neieškom lengvesnių kelių, nes pas mus ir kai kurie kolegos šiuo paskutiniu metu atrodo tokių, bando siūlyti, tų judėjimų visko yra daug. Ir visus mūsų žmonės, nes jie yra tikrai pagarbą turintys ir palaikymą turintys, tai nežinau, kad ne viena partija, ne vienas tas judėjimas kvietė tuos mūsų žmonės, bet tikrai solidžiai laikomės ir kai norim dar kartą įrodyti žmonių, kuo atvirai tiesiai diskutuoti ir pelnytis tą pasitikėjimą. Tai mūsų sąrašas yra, mes taip visada stengiamės pažiūrėti, kad būtų atstovavimas ir pagal teritorijas, kad ir iš kaimų būtų, ir iš miesto, ir iš vienos pusės ten, ir iš Gudelių, ir iš Sasnavos pusės, kad būtų padengta, kad tas atstovavimas žmonių būtų ir vyrai, ir moterys. Įvairių profesijų skautent pradedant paprastų darbininkų, pensininkų galų gale ir baigiant aukščiausiais vadovais, merį tame tarpe, kaip ir minėjau. Tai šiais metais, aišku, mes pakvietėm, mes tikrai turim labai daug žmonių, bet esam, kad esu, ne tik deklaruojam, bet ir iš tikrųjų norim parodyti tą atvirumą ir šiemet pakvietėm prisijungti prie mūsų sąrašo ir kartu su mūsų sąrašo dalyvauti ir porą nepartinių žmonių. Tai puikiai visiems tikrai marijampoliečiams gerai žinomas Andrius Jasinskis.
kuris irgi dalyvaus mūsų sąraše, ir trenerė Edita Kulikauskinė, kuri irgi tikrai puikiai žinoma ir sveikatos biure dirbanti, ir treniruotės vedanti, ir sveikatinimo veiklom užsimanti ekspertė. Tai žmonės, kurie tik jau mato, ką mes darom, pasitikimomis, ir va taip pakalbėjom, kad norėtų būti toje komandoje kartu ir pabandyti dalyvauti rinkimuose, ir patekę į tarybą, turi žmonės idėjų, minčių, puikiai mes juos žinom, ir va sakau. Tai smagu, kad ir nepartiniai žmonės, tikrai ta mūsų organizacija nėra uždara, priimam bendraminčius, kurie tiki tą, ką mes darom, palaiko mūsų programą, ir bandysim su šituo sąstatu, su šituo sąrašu dalyvauti rinkimuose ir pelnyti žmonių dar kartą pasitikėjimą. Na, aš noriu paraginti dar žiūrovus naudotis progą ir užduoti vicemerui ir kandidatui į merus klausimų, jeigu turite. Na, o mes tęsime laidą ir tikrai žinome, kad žmonės visada labai domisi, rūpinasi miesto įvairiom problemom, komunaliniais dalykais. Na ir dabar turbūt yra puiki proga pakalbėti ir apie Kauno gatvės rekonstrukciją, ar ne, tikrai buvo daug kritikos, žmonės nepatenkinti. Kaip mero pavaduotojas, kaip jūs šiandien žiūrite į šitą situaciją ir galbūt jį jau pasitaisiusi, ar yra perspektyva greita? Taip, čia nėra namų be dūmų, tai taip ir taip, kas nedirba, tas neklysta. O darbus ir darant tokius darbus didžiulius, tai tų klaidų yra, sakau, čia niekas nenori pasiteisinti, ir su tom kai kuriais tais mūsų projektais tikrai yra problemų. Ir tikrai problemus, ko norisi dar kartą žmonių atsiprašyti už tai, kad tų nepatogumų yra, bet nepaisant to, niekur nesislėpiam, nieko nebijom, tiesiog taip jau yra. Viešajam sektoriui tai ne tai, kaip privačiai aš savo name pasisamdau gerą meistrą ir darom. Čia ir pirkimai, ir projektavimai, konkrečiai vat Kauno gatvė, kas liečia mums, tikrai labai sudėtingai sekasi bendrauti su projektuotoju, kuris yra laimėjęs tą projektą. Čia Vilniaus kompanija, taip, kiek Vilniečiai laimėjo tikrai su paskutiniu metu su projektavimo darbais iš principo, tai viešieji pirkimai laimė tas, kas mažiausia kaina pasiūlo. Kas mažiausia kaina pasiūlo, tai mes dažniausiai suprantam, kad ten toli gražu nuo kokybės tas negarantuoja. Tai buvo begalė klaidų tuose projektuose ir reikėjo daug kartų taisyti. Stringa, jūs sakau, tada ir mes įvelti, ir statybininkai, bet ir tas projektuotojas. Gali pyktis, gali stabdyti, kas skauduoti į teismą, bet nuo to niekam negerės. Tai tikrai čia sukandę dantis tvarkom, sprendžiam tas problemas, ir jau šiandieninai matome, kad tikrai ta gatvė bus tos keturios juostos, jau matosi, jau galima važiuoti, ir ten tas pralaidumas bus didelis, ir tas projektas tikrai bus šiemet, vis tiek mes jį išspręsim anksčiau ar vėliau, šiemet jis turi būti pabaigtas, nuolat kiekvieną savaitę susitikinėjom su statybininkais ir sakau, belieka apgailestauti, kad taip ilgai, bet padarysim ir užmiršim. Mes jau, sakau, jau Marijampolėj ne kartą, jau mes visi tą patyrę, tų didelių nepatogumų, tiek tvarkant centrą kažkada, tiek parkus, jau nekalbant apie Baltikas ir sankryžas, kur tikrai turėjom milžiniškus nepatogumus, bet aš sakau, tą reikia iškentėti, kad matyti rezultatus, ir mes matom ir džiaugiamės dabar, ir niekad dabar net nesusimastom, kad galėjo ten tas geležinkelis ir kokie nepatogumai per vieną kelią važiavo visas miestas, iš tikrųjų buvo padalintas. Tai taip ir su Kauno gatve mes ją tikrai pabaigsim. Noriu žmonės nuraminti, ir nesavaldybė išsigalvoja ten salelių, didesnių, mažesnių. Nu, yra reikalavimai, taip jau yra, mes tikrai nesam laisvi tuose apsisprendimuose. Yra saugumo reikalavimai, yra projektuotojų, statybų reglamentai ir visi kiti. Ir tie dalykai, ką darom, tikrai niekas nedaro to, kad nežinau, dėl darymų. Nes viskas kainuoja pinigus, tai jeigu mes galėtumėm, tai ten tikrai būtų nebuvę nesalėlių ir turbūt viskas plačiau buvę. Bet yra taip, kaip yra, ir sakau, bet nepaisant to, ta Kauno gatvė bus pabaigta, bus keturios juostos. Po dvi į abidvi pusės, ir jom bus važiuojama. Iki šiol mes turėjom keturias juostas, bet dvi būdavo praktiškai statytos, turėjom po vieną. Tai aš manau, kad šitą klausimą išspręsim. Tikrai. Na ir turbūt miesto gatvė turbūt pirmiausia tarnauja pėstiesiems, ar ne? O tai nėra greitkelis. Nu, apie ką kalba, ir tas ir yra tokie reikalavimai, čia kaip nebūtų liūdna vairuotojams, bet ministerijos ir kelių direkcijos reikalavimai, kad reiškia, eismas turi lėtėti, ir taip jau yra, tiesiog. Dėl viskas, dėl saugumo, ir toj Kauno, toj pačio gatvė dviračių pėsčių takai darosi, apšvietimas darosi, dėl to tos gatvės truputį siaurėja, bet tokie yra reikalavimai ir nieko čia nepadarys. Na ir čia geras pavyzdys, laisvės gatvė kažkada, kai tvarkė irgi senamistį, laisvės gatvė irgi atrodė, kas čia bus. Nu ką žinau, važiuojam ir pravažiuojam, taip, neplati ta gatvė, bet eismas vyksta, ir dabar negirdėti nei nepasitenkinimo nieko, nes tokie reikalavimai taip yra, ir susigyvensim, bus nauja tvarkinga gatvė. Ir pamiršo žmonės, kaip buvo anksčiau, ar ne? Taip, atrodo, kad viskas įprasta. Daug rezonanso sulaukė plovyklos statyba, ar ne?
Čia irgi turbūt prie Kauno gatvės, ar ne? Truputį toliau, bet iš tos pusės. Taip, iš to nu, rajono. Plovyklos yra vienas iš tų dalykų, kuris tikrai... Tik tai aišku, du skirtingi projektai šiuo metu labai mes... Tas, jie visiškai nesusiję. Plovykla, tai kaip kiksmažas Marijampoliai. Kai mes kalbam apie plovyklą draugystės ir sporto gatvės kampe, tai aš tą esu nekartą sakęs ir televizijos, ir su žmonėm kalbėjęs. Aš kategoriškai nepritariu tam projektui ir tikrai, bet klausimas yra ne man. Aš kai ten, kada tvirtino tos klipus, dar tikrai nedirbau. Ir aš manau, kad ten tos klipo nereikėjo daryti ir nereikėjo ten jo komercinio tos klipo. Toj vietoj ten galėjo likti žalia pieva ir viskas ten būtų tvarkingai. Bet nu, prieš tai buvo vadovai, jie matė kitaip, sprendimai priimti, kiti specialistai buvo, jie taip matė, jie sakau, man sunku komentuoti, gaila ir belieka apgalėstauti, kad taip yra, kaip yra, bet traukinys nuvažiavo. Bet savivaldybė dabar neturi jokių svertų, ne, jau tikrai, sustabdyti tą mes procesą. Mes tikrai stengiamės ir ieškojom, kaip ką padaryti, kad neišduotų leidimo, bet vis tik tai, nu... Jis ten, buvo išduotas jau. Nu, taip, iš principo tiesiog tas įmonė, ta, kuris stato, jie kelis kartus taisė tą projektą, išpildė tuos reikalavimus. Jeigu ten prasidėjus, kai pradės veiklą, iš tikrųjų bus triukšmas ar kažkokia tarša, tai faktas, kad nebus sustabdyta, bet, nu, bet jie sprendžia, taip sakau, nu, gaila, kad kažkada buvo priimti tokie sprendimai, kurie šiandienai sukelia žmonėms nepatogumus. Bet reikia suprasti, kad kai ką gali pakeisti, kai ko negali. Kitas epizodas yra visiškai kitokia situacija, yra plovykla, kuri Ambrazevičiaus Brazaičio gatvė, ten netoli bažnytėlės, koplytėlės. Bet vėlgi, čia mes turim suprasti ir ne pagal lydėkai paliepus vyksta, mes gyvenam teisiniai valstybei. Mūsų savivaldybei kažkokios visos praktiškai teritorijos yra privačios, sklypai privatūs. Taip ir ta teritorija Ambrazevičiaus Brazaičio gatvės dešinėje pusėje, ten yra privatūs sklypai. Ir ten logiška, kad kažkada anksčiau ir vėliau turėjo tuose komerciniuose sklypuose atsirasti vienas ar kitas objektas. Tai bažnyčia, tiesiog geras žmogus, geras viršininkas padovanojo sklypą ir ten pastatė bažnyčią. Bet tai nereiškia, kad dėl bažnyčios pastatymo kiti privatūs savininkai atsisakys savo projektų. Ir šitoje vietoje savivaldybė negali pasakyti privataus sklypo savininkui, statyk tu ten plovyklą, siuvyklą ar dar kažką. Jeigu jis atitinka tuos visus reikalavimus, keliamus, projektas suderintas, ir jis gali tą statyti. Mes turim suprast, kad šitas miestas jis yra augantis. Mes matom, kiek jame vyksta statybų, kiek verslas plečiasi, kokios įmonės. Ir mes turim suprast, kad čia nėra mirštantis kažkoks kaimelis, kuriame ramu, kuriame nu, daug neapstatytų erdvių. Ateityje šitas miestas, aš net nebijoju, kad jis bus dar labiau apstatytas, kiekvienas kampas, kur tai galima bus užstatyta. Tai yra gero gyvenimo, gerėjančio gyvenimo turbūt simboliai, besikuriantys verslai, kažkokios įmonės. Nu, nieko nepadarysime, mes turim miestų žmonės, kurie gyvena mieste, turi susitaikyti su tuo, kad čia yra miestas. Ir tas miestas ir pasistengim, kad jis auktų. Ir natūralu, kad ir triukšmo bus, ir nepatogių objektų bus, ir daug, aišku, būtų smagiau, kad būtų kaip miške, ramu, čilbėtų paukščiai, ar žaulytės būtų, bet nieko nepadarysi, taip yra, kaip yra. Na, bet turbūt savivaldybė, kiek įmanoma, ta strategija. Ne, tai viena reikšmės. Ir jeigu būtum išrinktas meru, tai turbūt ta strategija tikrai priekį dėliotumėte. Aš esu iš tų žmonių, kuris tikrai sakau, tie žmonės, kuriem tekė su manim bendrauti ir dabar vicemeru tos pareigose, kiek aš dirbu, aš tikrai daug laiko skiriu toms diskusijom ir aiškinimui. Sakau, bet atrodo, kad ir paskui lieki ant galų pats kalčiausias. Aš girdžiu, ką žmonės sako, jis auda plovyklą statų, jis auda Kauno gatvė. Ne jis auda tuos sprendimus priminėja, bet jis auda būdamas pareigūnas, vicemeras, jaučia pareigą kiekvienam žmogui atsakyti, aiškinti, kalbėti. Ir aš tą darau nuolat. Ir feisbuke, ir elektroniniu paštu, ir gyvai bendrauju, ko aš tikrai, nu, tokia mano pareiga. Ir aš nebijau tos atsakomybės prisijimti, ir kad ten mane kaltina, ar keikia, ar dar kažką. Man tas nebaisu, žinau, kokio kėdėj sėdžiu, kokios pareigybės esu. Bet nepaisant to, aš vis tiek stengsiuosi ir kalbėsiu ne tai, ką žmonės. Nes aš negaliu kalbėti tai, ką nori žmonės girdėti. Nu, reikia sakyti tiesą. Vieną kartą turim pabaigtą populistinę politiką su tais neįgyvenimais pažadais. Čia žmonės pasakė ir taip turi būti. Nu, ne viskas taip yra. Mes gyvenam teisinį valstybį. Ir aš esu iš tų politikų, kuris tiesą nori sakyti. Kad jinai kartais būna smagi ir patogiau, kartais būna labai liūdna ir tokia, kurios tikrai nesinorėtų girdėti, bet geriau yra karti tiesa negu tas saldus mėlas. Tai iš tos pusės.
O šiaip sakau, aš tikrai raginu, bet Juknevičiaus gatvės, kai buvo tas projektas, projektinis pasiūlymas, ar ten vienpusis, ar dvipusis eismas. Iš anksto informuojam, tikrai stengiamės, kad nu, žmonės dalyvaukit, pasitarkim, mūsų miestas yra bendras. Dalyvaukim to miesto, kuriame visi girdėkim, sakykim, pastabas, ne viską gali kartais ir tie mūsų specialistai negali viską sužiūrėti iš vienpusės tam, tikrai mes stengiamės atvirai įtraukti ir buvo smagu, pavyzdžiui, kai tam Juknevičiaus gatvės tam svarstymė ten vienpusis ar dvipusis eismas buvo 130 žmonių. Susirinkę, diskutuojam, aštriai, tiesiai, šviesiai. Ir priimim sprendimus tokius, kurie patogiausia daugumai. Tai vat, man norisi, kad žmonės tikrai dalyvautų, aš tikrai, atsakau, iš savo pusės visada stengiuosi įtraukti, pakviesti, viešinti ir tą ir darysime ir ateityje, kad tikrai žmonės dalyvautų tuose procesuose. Bet jie turi rodyti turbūt tą norą, iniciatyvą, kviečiami ateiti. Daug klaidų būtų mažiau padaryta, jeigu žmonės dalyvautų tada, kada reikia dalyvauti, tada, kada procesus gali pakeisti, kaip ir ta Juknevičiaus gatvė. Tai gerai, kad tenai tada vat, dalyvavo, kėlė piktinosi žmonės ir sprendėm taip visiems kaip patogiau. Jeigu tas būtų prasidėjęs, kada vyksta jau statybos, nu tu negali to pakeisti, jau viskas per vėlu. Tai vat, norisi, sakau, tokio, bet aš sakau, aš iš tų politikų, kuris sakys tiesą, nebijau aš ir blogosios reakcijos, bet vis tiek nepaisant to sakysiu tiesą ir stengsiu žmonės įtraukti. Na jeigu dar tęsiant miesto Marijampolės potencialo, vystymasi, kaip dabar vicemeras, kaip būsimas galbūt meras, kaip matai Marijampolę besivystančią, ko dar jai reikia, ko trūksta? Kaip ir visiems miestams turbūt ir visiems šalims, ką mes padarėm iš toje kadencijoje, iš tikrųjų tikrai nu, milžiniškus darbus, visi tą pripažinkim kažko bendrom jėgom dėl investicijų ir dėl verslo. Mes tikrai pritraukėm vieną didžiausių investicijų Lietuvos istorijoje nepriklausomą, ta prasme, gamybinę investiciją. Tai mano šitoje kadencijoje mano toks tikslas buvo dalyvauti daug ir skirt, kad investicijom, kad verslui būtų padėti kurtis ir toliau aš galvoju, tai Marijampolė, pirmas dalykas, kur reikia, tai kad toliau vystytųsi verslas. Ir šiandien dienai vėl aš jau asmeniškai dirbu su porą projektų, kurių vėlgi, jeigu viskas bus gerai, jeigu pavyks viską sutarti įgyvendinti, kas tas kliūtis įveik, kurios yra dar šiandien, tai kalbam apie dar dvi arba tris gamyklas, kurių bendra vertė vėl bus apie 120 milijonų investicijų, naujos darbo vietos. Tai besikuriantis verslas, kuris garantuoja žmonėms pajamas. Aš sakau, kol nebus pakankamai įmonių Marijampolėje, jų turi būti daug ir galingų, kad žmonės tada žmonėms pradės mokėti atlyginimus. Niekas iš niekur didesnių atlyginimų nemokės. Kai pradeda trūkti darbuotojų, gerų darbuotojų, juos nori išlaikyti, pradeda konkuruoti įmonės dėl darbuotojų, tada kyla atlyginimai, ką mes ir šiandieninai po truputį jaučiam. Tai pirmiausia, va, tas tokia vizija, kad vis tik stiprus verslas ir šalia tų didžiųjų verslų, kuriasi atsiranda niša smulkiam verslui, paslaugų sektoriui, nes kaip ir dabar, bet tam pačiam lezė. Vienas smulki įmonė prižiūri aplinką, šienauja, jau uždirba pajamas. Toliau atsirado, pradėjo dirbti danų įmonė, užsakė autobusą, jau autobusas veža, ateis, prasidės gamyba, kažkas logistika, bus įmonės, pervežimai. Tai šalia ir šiaip didėjančios pajamos ir daugiau dirbančių žmonių, tai reiškia daugiau žmonių kavinėse, daugiau žmonių pramogose, daugiau kirpyklose, daugiau, nu, tas procesas sukasi taip ir mes tikrai pirmas dalykas, užtikrinkim žmonėm pajamas tinkamas, tada po to seka visa kita. Mūsų normaliaus turi būti kokybiškos paslaugos, švietimas, šiuolaikiškai sutvarkytos mokyklos mūsų vaikam, darželiai. Marijampolė yra toks miestas, kur darželius lankyti visiems vaikam turi būti sudarytos galimybės. Ir mes tą padarysim jau rudenį praktiškai, mes dabar taip viską sudėlioja sprendimus, kad jau rudenį turėtų būti patenkintas visas poreikis, visi papultų darželius, sveikatos apsauga. Socialiniai prieinamos paslaugos, vėlgi seniūnijų centrai stiprūs, kuriuose bibliotekos modernius ir dabar netrukus atidarysim biblioteką, kad šiuolaikiškai viskas būtų, kai gal kartais mažiau, bet kokybiškiau, tai vat, tas užtikrint mes kaip savivaldybė, koks mūsų tikslas ir pagrindinis, sakau, mes turim užtikrinti kokybiškas viešasias paslaugas, prieinamas, tai tą turim padaryti. Turime klausimų šiek tiek. Taip. Ponas Kostas susirūpinęs Marijampolės ligoninėje magnetinio rezonanso aparatu ir klausė, kada jis galėtų sulaukti, kada ligoninė galėtų įsigyti magnetinio rezonanso aparatą.
Magnetinio rezonanso aparatų jau turbūt irgi puikiai visi žino, kad eilė metų Marijampolės savivaldybė yra ne kartą pasakę ir įsipareigoja, kad kofinansuotų iš tą projektų ir tikrai prisidėtų prie tos, bet ta suma yra tokia milžiniška, ten yra keli milijonai. Tai savivaldybė viena to tikrai padaryti negali ir aišku, čia reikia sprendimų ministerijos. Kažkada jau nedaug trūko iki tų sprendimų, šiandieną ir Seimo narys susiėmė tuo klausimu ir tikimės, kad, kaip sakau, bendrom jėgom tą pavyks padaryti. Bet pirmas, nuo ko priklauso, tai yra nuo ministerijos, nuo sveikatos apsaugos ministro. Jeigu jisai duotų pritarimą ir savo, tai savivaldybė iš savo pusės irgi tikrai prisidės, kad ten reikia ir tą pasirūpins tuo. Na, bet turbūt dar rūpi ir pačios ligoninės statusas, nes irgi turbūt ministerija vis tokių abejonių dar kelia dėl statuso, dėl išlikimo. Bet čia turbūt nebejojama, ar ne, kad išliks ta ligoninė? Bent aš tikrai nebejoju, šita ligoninė Marijampolės yra turbūt viena moderniausių Lietuvoje. Tiek, kiek į ją investuota ir kiek savivaldybė investavusi ir kiek pati ligoninė įgyvendinus projektų, tai sakau, eini tau ligoninė pas mus. Tai kaip iš filmų, ten daktaras Gausas, nu tikrai šiuo laikiniai, dabar vaikų priėmimas, dabar tuo netrukus turėtų vaikų lygų skyrius sutvarkytas. Tikrai moderni, tvarkinga ligoninė, bet dabar čia tik sakau, paskui perspektyvą turim bendrom jėgom pasižiūrėti ligoninę ir savivaldybę ir ministeriją, kaip gydytojus išsaugot, kaip jaunos gydytojus pritraukti. Čia yra klausimas, dėl kurių, nes vien aparatūros ir gražių tų palatų neužteks, reikia daktarų, gydytojų yra esmė, nuo jų viskas priklauso. Reikia profesionalų. Kad žmonės būtų patenkinti, kad spręstumėm, girdim, ką reikia spręsti. Ir tikrai tuos darbus darom, bet čia reikia visų bendro darbo ir ministerijos, ir savivaldybės, ir pačios ligoninės. Kitas žiūrovas klausė visiškai jau kitą temą apie gyvenviečių seniūnus, nu tai aišku, seniūnijų seniūnus. Ar planuojate juos keisti, ar seniūnai priklauso nuo valdančiosios partijos, čia kaip statytinėje sako. Ir čia minima Šunskų seniūnyje, nežinau, žmogus nepatenkintas seniūnų. Ne, tikrai seniūnai yra valstybės tarnautojai ir tikrai nei meras, nei direktorius, nei taryba jų negali pakeisti, jeigu jie vykdo savo funkcijas, nėra nusižengimų. Tai jie nėra keičiami, jie dirba valstybės tarnyboje. Ateity nežinau, kaip bus, girdim, kad įstatymų leidėjas Seimas svarsto galimybę ateityje rinkti tiesiogiai merus, bet jau čia klausimas ne mums. Kaip priims Seimas, kokius sprendimus, tai taip mes ir darysime šiandienai. Jeigu yra skundų, jeigu yra kažkokių nusiskundimų, prašau, kreipkite į savivaldybę, spręsim tuos klausimus. Ir jeigu ten tikrai kažką seniūnas nedadaro, tai bandysim įsiaiškyti ir padėti. Bet taip lengva ranka tikrai nebus keičiama, nei įstatymas nesuteikia tokių teisų. Bet čia turbūt žiūrovas norėjo pasitikrinti, ar su šitais savivaldos rinkimais į tarybas ir merus seniūnų klausimas, jis nebus liečiamas. Ne tikrai. Šiuose rinkimuose seniūnų tikrai niekas nerinks. Ir nebent pakeistų vietos savivaldos įstatymą, ar jo, ne, ir tada... Kažkada ateiti jo matyti, jeigu taip vyktų, bet dabar tikrai artimiausiu metu nenumatyta. Na ir visai jau laidai einant į pabaigą, dar vis tik norisi paklausti, galbūt ar apie šeimą, nes ne visi žino, Povilai, augini dukrytę, taip. Žmona, užsiemusi, irgi turbūt dirbanti moteris, tai trumpai gal pristatyk savo šeimą. Nu taip, sakau, to laisvalaikio po šitam darbe reikia pripažinti, sakau, ne tiek jau daug ir lieka ir iš tikrųjų ir ta šeima turbūt labiausiai nukenčia nuo to, dėmesio, nes, sakau, praeitą savaitgėlį šeštanį, sakai, man į darbas ir, nu, bet aš, kaip sakau, žmona juokauju, kadangi mes susipažinom, kai aš dar nebuvau jokiose pareigose ir buvau, jau senai pažįstami, nes tikrai tik po studijų buvau, tai jinai žinojo, aš jai sakau, Agne, tu žinai, su kuo susidėjai, su politiku, tai tu turėjai tam ruoštis, bet aš čia, aišku, juokais, o šiaip tikrai stengiuosi tą laiką paskirstyti ir turėti, tikrai džiaugiuosi, dabar turim dukrytę, kurie vat, sausio mėnesį bus 2 metai. Turiu šonį, skavat, mūsų, va, tokia mūsų šeima ir žmona, būdu dirbantys, mergaitė eina jau į darželį, tai skavus tengiamės tikrai tą laisvalaikį planuoti, mes dabar taip jau planuojam, toli planuojam ir tuos grafikus derinam, bet aišku, visada, skau, prioritetas čia, kad ir kokie tie darbai bebūtų, vis tiek šeima yra šeima ir šeimai, to dėmesio stengiuosi surast, o... Aišku, sunku, bet nu, žinau, kur einu, kokį darbą, dėl to sakau, kaip atsakau, tai dabar, vat, kol energijos ir sveikatos, tai kol tas amžius, tai reikia imti, dirbti ir daryti kažką. O, tai vat, bet žmona pritarė?
Ne, tai, kaip iš pat pradžių susitarėt, ar ne? Iš principo, man sako, kai mane kas nors ten oponentai arba žmonės sako, jeigu čia man šito nepadėsi, tai sako, ateis rinkimai, tavęs neišrinksiu. Tai aš jiems sakau, jūs manęs negazdykite neišrinkimu, nes pavyzdžiui, mano šeima ir žmona tai taip jau džiaugtųsi turbūt, kad manęs neišrinko, kad namuose daugiau būčiau. Bet čia visumoje, tai mes šeimoje esam sutarę, kur žinojo, kur einu ir tikrai mano šeima palaiko tą darbą. Sakau, turim kažką, kol turim sveikatos ir galimybės taip susidėlioja ir leido, tai aš savo tokią misiją išsikėręs, kad taip ir idealistiškai, ne tik tai administraškai, kad nu, kol gali, kol duoti visi šansai, reikia kažką padaryti dėl bendro reikalo, dėl visuomenės ir aš tą misiją turiu paimti. Ir dabar yra tas laikas, kada manau, kad ir noro turiu, ir galimybių turiu daryti ir kažką padaryti dėl bendro, dėl visuomenės. Na ką, aš visų žiūrovų vardu dėkoju už šį pokalbį ir aišku, linkiu sėkmės rinkimuose. Ačiū. Ir dar kartą noriu pristatyti, kad šį pusvalandį tiesioginėme eteryje bendravo Marijampolės savivaldybės mero pavaduotojas, kandidatas į Marijampolės savivaldybės merus Povilas Isoda. Gero jums vakaro visiems, dėkui uždėmesi ir iki kitų susitikimų. Sudėkime.